netrukus matysite. Gruodžio 7-8 dienomis Panevėžio Sido arenoje vyks tradicinė kalėdinė mugė. Nusižudžiusiųjų artimieji pagalbą gali rasti savitarpio pagalbos grupėje. Juozo Miltinio dramos teatre paroda Skrendantis Panevėžys. Panevėžio rajono neįgalieji mini pasaulinę neįgaliųjų dieną. Didžiųjų metų švenčių laukimas Panevėžyje prasidėjo įžiebus miesto kalėdų eglę. Jau prasidėjo ir kalėdinių dovanų paieškos karštinė. Tačiau Panevėžio prekybos pramonės ir amatų rūmai, kaip ir kasmet, atskuba į pagalbą idėjų stokojantiems ir kviečia į mugę. Savaitgalį gruodžio 7-8 dienomis Panevėžio Cido arena prisipildys kalėdinių šurmulių ir šventinę nuotaiką. Čia vyks tradicinė didžioji kalėdinė mugė. Visus kviečiame apsilankyti mūsų mugėje, kur galima bus įsigyti tikrai daug prekių, bus daug prekiautojų virš 150, turėsim svečių iš artimojo užsienio, iš Latvijos, Estijos, netgi Ukrainos. Parodos metu, atsiprašau, mugės metu galima bus ne tik įsigyti įvairių prekių, bet ir sudalyvauti įvairiuose renginiuose. Bus, kaip ir kiekvienais metais, tradiciškai renkama ilgaplaukė gražuolė su pačiais ilgiausiais plaukais. Tai čia yra net 8 kartą jau šitas renginys yra organizuojamas, kaip kiekvienais metais mes organizuojame šiemet būtent kalėdinio atviruko rinkimus, į kuriuos kviečiam visus moksleivius ir žinau, kad labai yra daug norinčių dalyvauti ir jau net nebežinom, kur reikės sudėti visus parodinius atvirukus. Šiaip tikimės, kad kiekvienas panevėžietis atėjęs į kalėdinę mugę puikiai praleis laiką, įsigis reikiamų prekių kalėdinio tiek kalėdų stalui, tiek kalėdų dovanom ir tom dovanom, kurias atneš kalėdų senelis būtent kalėdų rytą. Tad didžioji kalėdinė mugė tai ne tik galimybė įsigyti kalėdinių dovanų ar pasisemti idėjų. Tai ir tikros šventinės nuotaikos užtaisas pilnas įvairių kalėdinių atrakcijų. Ir žinoma, kokia šventė be kalėdų senelio. Aišku, didžiausia pramoga kalėdinė mugė tai yra kalėdų senelis. Kalėdų senelis turės savo vietą, turės savo sostą, turės su senelės užrašu, kad tai yra kalėdinė mugė, kad tai yra kalėdų senelio rezidencija. Kalėdų senelis su visais vaikais šoks ir ne tik su vaikais, bet ir su senelės ir močiutėmis ir tėveliais ir mamytėmis, broliais ir seserimis ir su visais tais, kurie ateis į mūsų kalėdinę mugę linksmai praleisti laiką. Praėjusiais metais savo produkciją mugės metu pristatė daugiau kaip 150 dalyvių iš Lietuvos, Latvijos, Estijos ir Ukrainos. Svečių iš šių šalių laukiama ir šiemet. Tikra spalvinga ir gausi kalėdinė mugė Cido arenoje jau šį savaitgalį, gruodžio 7-8 dienomis. Psichologai pastebi, kad po artimojo savižudybė žmonės dažnai mano, kad niekas nesupranta jų skausmo bei smerkia. Tačiau tokie žmonės taip pat dažnai nepagalvoja, kad jie tokie yra ne vieni, nors pagalbos kreiptis yra nesmagu. Išklausymo ir palaikymo tokioje situacijoje norintys panevėžiečiai gali ateiti pasidalinti skausmu į kartą per mėnesį vykstančią savitarpio pagalbos grupę. Kadangi čia yra ne terapinė grupė, o kaip ir sakiau, savitarpio pagalbos grupė, tai čia žmonės randa tokio pat likimo žmonės, kurie tikrai išgyvenė tą patį, kur jaučia tuos pačius, mažiau ar daugiau tuos pačius jausmus ir kurie tikrai gali pasidalinti patirtimi, kaip vieną ar kitą jausmą galėjo išgyventi su kuo mažesniu skausmu, per kuo trumpesnį laiką, arba kai kuriems ir nesiseka to jausmo palikti ir gana ilgus metus, kur ir turim patirti kai kurių žmonių, kurie ir daugelį metų po savižudybės, po netekties išgyvena tuos jausmus ir vis naujus, vis kitaip ir tuos pačius vis kitaip jausmus. Bet čia grupėje jie gali tikrai pasidalinti, kaip jiems sekasi, kuo gali užsiimti, užsimiršti, pagerinti savo gyvenimo kokybę kažkiek tai. Psichologė teigia, kad žmonės šioje grupėje visada stengiasi vieni kitus suprasti ir palaikyti. Būtent tai yra svarbiausia pakliuvusi tokią sudėtingą situaciją. Po nelaimės tiesiog praėjus kuriam laikui pajutau, kad blogai jaučiuosi, kad reikalinga pagalba. Tai tiesiog pati ieškojausi ir radau internete būtent šitą grupę. Nes klaidos tokios viešinimo nebuvo tuo metu, tai tiesiog savo iniciatyva, nes man pačiai reikėjo to, tai aš pati ir ieškojau. Ir tada surizikavau ir atėjau į grupę. Aišku, pradžia buvo nedrasu, bet atėjusi į grupę jautiesi, kaip pasakyti,
aplink save sutinki tuos pačius žmonės, su tuo pačiu skausmu, su ta pačia netektim, galbūt skirtingos emocijos, tai skatina atsiverti, tos problemas neguli vien ant tavo pečių. Tai tiesiog tas dalinimas sumažina ir tą skausmą, gali ne tik sau padėti, bet gali padėti ir kitiems tos grupės nariams. Nes patirtis tai šiek tiek panašios, bet jos yra ir to pačiu skirtingos iš tikrųjų. Visada išlydėm žmonės su refleksija, su kokiamis mintimis išeinate, ką išsinešate, kas buvo gero. Tai na, įvairių minčių šiaip būna, kad ta diena tikrai kažką gavo, kažką naudingo buvo. Kita diena tiesiog pagilėjo jausmai ir prisiminimai, kurie dar slėgti labiau pradėjo, bet iš tiesų gauna patirtis. Kaip jausmas? Na, kaltė, kartais būna na, labai didžiulis jausmas kaltė. Na, kaip išgyveno tą kaltę vienas žmogus, kaip kitas žmogus? Kas vienam tikrai irgi padėjo, kas nepadėjo arba visiškai negerai, dar labiau skausmingiau yra. Tai pasidalina tais dalykais, kurie padeda. Ir iš tiesų, jeigu žmonės lankosi 3 metus, tai aš manau, jau ir tai yra ne tik žmonių refleksija, bet ir tai yra lankymasis yra rodiklis, kad reikalinga ta grupė. Grupę kuruoja psichologės Renata Gatavickaitė ir Elvira Vaisiauskienė. Savitarpio pagalbos grupė atvira visiems nusižudžiusiųjų artimiesiems – tėvams, broliams, seserims, sutuoktiniams, draugams ar kolegoms. Bendruomenė yra stipri mūsų mieste, mes dėl to ir palaikome šitą iniciatyvą iš tiesų, nes jinai padeda. Žmonės vieni kitus palaiko ir kadangi na, tokio dalyko suplanuoti neįmanoma, galima tik tai jam padėti, kai tai vyksta. Tai mes, kaip biuras, žinoma, mažiausia, ką galim padaryti, iš tikrųjų prisidėti prie viešinimo tokios grupės, kuri padeda tiems žmonėms, kurie yra pakliuvę tokią bėdą. Mes tikrai kviečiam jie naudotis, kviečiam ateiti į susirinkimus, nelikti vieniems su savo skausmu, su savo išgyvenimais, kurie iš tiesų yra kartais nepakeliami ir dažnai seko tos pačios nelaimės, tačiau išeitis visada yra, mes suprantam, kad tik tai ryšio pagalba tos priemonės gali būti randomos ir būtent savitarpio pagalbos grupėje tai ir yra įmanoma. Savitarpio pagalbos grupė vyksta kiekvieną mėnesio paskutinį trečiadienį Panevėžio Vytauto Žemkalnio gimnazijos psichologo kabinete nuo 18 valandos. Dalyvavimas nemokamas. Jinai pakankamai sunkiai skinosi savo kelią ir pakankamai sudėtinga, nes fotografavimas 4 metai tai yra naktis, rūkas, sniegas, lyja, tuštuma, ramybė, toks miesto mėgojimo rakursai. Taip apie savo naujausią parodą skrendantis Panevėžys kalba fotomenininkas Valentinas Pečininas. Ir išties parodos lankytojus tokie vaizdai stebina. Bei net vietinius priverčia pasukti galvą, kur tiksliai yra užfiksuoti, rodos gerai pažįstamo miesto vaizdai. Žinot, čia yra tokių vietų, kur reikėtų sustoti, pamastyti, kur čia padaryta. Bet yra šiai dienai aktualių temų. Ir kinoteatras garsas savajame rakurse toks įdomus, jis, aš pavadinau, Titanikas Panevėžio. Ir yra autobusas stotis, sniege ir tokia tuštumoje. Yra ir Juozo Miltinio kojas, kur kaip ir rodo, kad visas Panevėžys po maestro kojomis, irgi aktuali dabar tema. Yra daug vietovių, kurios yra pakankamai įdomios ir istorinės. Yra fotografija, kurie yra toks senas pastatas, jame anksčiau dar tarybiniais laikais buvo NKVD pastatas, už jos už nugaros yra buvęs KGB pastatas ir kas žino istoriją, tikrai yra daug mičių. O šalia fotografija, kuri vaizduoja laisvės dainą, vadinasi mūsų, tai irgi kaip šviturys, laisvės šviturys šalia va tokių dviejų sudėliojimų. Nu, yra pamąstymas, ant kiek yra trapita laisvė. Daug naktų, tai yra apie 60 fotosesijų. 60 kartų aš esu išėjęs. Tai pagrinde yra rugsėjas, spalis, lapkartis, gruodis, vasaris. Tai tuomet, kai yra rūkas, kai sninga, kai lyja, tuomet, kai yra va, tokia tyluma, kai yra toks jausmas pabūti vienam, pabandyti kažką, tai paieškoti. Nu, grinai Panevėžys, jis yra toks. Jaučiasi dar vienas dalykas, kuris man labai patinka, tai
šito tikro panevėžiečio Valentino Pečinino meilė savo miestui. Kūryboje tai gana sudėtinga kartais išreikšti, bet aš bet iš kiekvienos nuotraukos matau jo susižavėjimą šito gimtų miestu. Ir linkėčiau, kad visi kuriantys Panevėžį, taip mylėtų miestą ir tada miestas atsakys tuo pačiu. Beje, to paties linkiu ir savo, kaip naujam panevėžiečiui. Ankstesnėse parodose spalvotas fotografijas žiūrovams pateikęs vyras tikina, kad nors šios nuotraukos yra darytos per pastaruosius keletą metų, miglota jų aplinka žiūrova turėtų nukelti dešimtmetį, o gal net ir ne vieną į praeitį. Skrendantis Panevėžys atgal į dabartį. Žmogus savo mintise pastovi skraidinasi atgal. Ieško praeities, masto, kaip ten viskas buvo, grįžta atgal, planuoja savo dabartį. Ir suprantat, šiom fotografijom aš skraidinu Panevėžėti, ypatingai Panevėžėti, atgal į savo vaikystę, jaunystę, prisiminimus, atsakomybės prisiėmimo, ten, kur skaudėjo, ten, kur buvo gera, pirmas bučinys, pirmas pasisveikinimas, pergalės, pralaimėjimai. Tai skrydis. Ir to skrydžio reikėjo jodai baltai skrydžio, nes dažnai mūsų sapnai būna arba spalvoti, arba jodai balti. Tai skrydžio iliuzija. Parodą skrendantis Panevėžys Juozo Miltinio dramos teatre galima apžiūrėti iki vasario 3 dienos. Gruodžio 3-oji tarptautinė neįgaliųjų diena. Tą dieną galia turinti jie susibūrė ir siekia atkreipti visuomenės dėmesį į neįgaliųjų problemas, bei kartais pamirštamas teisės. Tačiau Panevėžio rajono neįgalieji šią dieną mini linksmai. Susirinkę iš visų 12 seniūnijų neįgalieji, kurie švęs šitą šventę. Kasmet laukia tie neįgalieji to šventės, tiesiog eina, matyt gal ir visaip judėdami. Kad šventė būtų išties šventiška, o ją galėtų atvykti kuo daugiau žmonių, scenoje nepasididžiavo pasirodyti meno kolektyvai ir patys neįgalieji. O transportą nebe pirmus metus organizuoja seniūnijos. Atiduodam visą kokį tik transportą turim tai dieną, kad atvažiuotų savo šventę, pasibūtų kartu, nes tai yra žmonės, kurie ne visas šventes gali pasiekti ir kuo daugiau jam švenčių, kuo daugiau gražesnio gyvenimo. Ta šventė yra tarptautinė neįgaliųjų diena tikrai tokiem mums, kaip sako, likimą nuskriaustiem žmonėm tikrai yra mums didelė šventė. Ir mes už tai visi gausiai susirinkom. Visi su šypsenom, su gera nuotaika. Mes Karsakiškio seniūnijos neįgalieji ir rėmėjai neįgaliųjų. Truputį padainuosim tą progą. Visi atvažiuoja, nes mūsų neįgaliųjų draugijos narių berods apie 700, o šiaip negalė turinčių apie 3000. Bet tie žmonės, kurie iš seniūnijų važiuoja, tai tikrai turi užtikrinti seniūnai šitą būtinai pastovo, kad žmonėm padėti, jeigu jie neturi patys galimybę atvažiuoti, kad jiem būtų galimybė atvykti. O tai nesminis turbūt reikalas negalė turinčiam žmogui, kad jis atvažiuotų į neįgaliųjų dienos paminėjimo. Yra ir kitokio visokiausių problemų, tai mes rajone visai palaikydami ir su rajono invalidų draugija, ir su valdyba, ir socialinių paslaugų mūsų centru, ir socialinių paslaugų skyriumi. Visai ieškom galimybių, kad tiem žmonėm vienai par kitaip, nors atskirais atvejais, kad palengvinti jų negalę. Tarptautinė neįgaliųjų diena minima visoje šalyje. Forma, kaip ji bus švenčiama ir kokios problemos tą dieną bus pabrėžiamos, kiekviena organizacija pasirenka individualiai.